Karalystės lietuvių bendruomenės Londono lietuvių folkloro ansamblis Saduto, kurie ir būdami toli nuo tėvinės dainuoja savo dainas ir šoka savo šokius. Susibūrė 2005 metais, repertuare daug žaidimų ratelių, į kuriuos įtraukiamas ir žiūrovas, o kadangi į ansamblį susibūrė dalyviai iš visų Lietuvos kraštų, jie savo repertuaru ir tautiniais kostiumais reprezentuoja visus etnografinius Lietuvos regionus. Šiuo metu ansamblyje 45 nariai. Ansamblio veiklos geografija apima ne tik Jungtinę karalystę. Saduto yra koncertavę ir Australijoje, Naujojoje Zelandijoje, Italijoje, Turkijoje ir kitur. Ansamblio vadovė Ligita Malinauskienė. Saduto iš Londono. So, Saduto from London. It's a Lithuanian folklore ensemble founded in the United Kingdom, London in 2005. During their performances, the ensemble aims to represent and spread the traditional Lithuanian culture, not only in their compatriots living in the United Kingdom, but also for everyone interested in different ethnic culture. Saduto represents traditional Lithuanian dances and songs developed in various ethnographic regions of Lithuania, as well as typical Lithuanian ethnographic costumes. At present, Saduto has 42 members, led by Ligita Malinauskienė. The ensemble participates in various cultural events and festivals, not only in the United Kingdom. Saduto has also performed in Australia, New Zealand, Italy, Turkey. Saduto! Thank you.
Londono. Прошу беседу. Текстас бус, как раня, галесит молитвы, галесит и блюз дайноти, что дайносина скандался с мусу фестивалю дайнос, дайнота с фергатурис даже с пенгерис метрос. Когда не мусу фестивалю тема, проснятость было погребение. Калнаи, пиракали, вадимасис концертка свалилась и калнаи калну, но так как лабай долгекас ускрием tautinio kostiumui, kuriam paskirti irgi šitie metai. Tai pirmoji diena bus Antano Baranausko diena. Taigi kviečiam visus vedančiuosius, kurie tas dainas. Tai Veronika Povilionienė, Evaldas Vyčinas, Janina Bukantaitė, Loreta Sungailienė, Rytis Andrazevičius, kitiems padedam kaip dainininkai. Yeah.
Žemaičių kaimo iš Varėnos rajono, po ant kalno ant aukštojo, žinoma, Nadia Veronika, čia dzūkų daina. Oh,
Ačiū Jums visiems ir ačiū Veronikai, kuri labai stipriai savo žmonėms atsidūrimą. Labai dėkui Veronikai Damsoms, kad išleidot laiko tokį svarbų. Tokia svarbi akimirka ir Jums ir mums. Ačiū nuostabiam chorui ir nuostabiems choro, kaip čia pasakyti, dievinėms. Užvedėjams. Ačiū labai. Tai čia jau žašinė iš kartės įvaidinės, už kavalių kaimą, patrūnų valstybę, Vilkaviškio apskaityti, ir yra šalintelio jo manęs savėjo.